Sveiki, šiandien gaminsim virtinius su tarkuotom bulvėm. Šitą receptą sužinojau iš tėvo. Jam labai senai darė mama. Aš jų neragavęs šitų virtinių, bet sakė, kad labai skanus, tiesiog buvo pamiršę šitą receptą. Tai dabar sužinojau ir bandysiu pagaminti. Pirmiausia, pasidarom tešlą. 500 gramų miltų. Truputį pasilygio, vieno kiaušinio, trupučio druskos. Vandens. Apie 200 vandens reikės. Kol kas maišom rankom. Paskui reikės jau, tai yra ne rankom, dabar maišom šaukštų. O paskui reikės jau rankom. Ir tai. Na, turbūt jau teks pradėti rankom. Bet nieko nebus. Na štai, tešla jau kaip ir pagaminta, maišom tol, kol beveik nelips prie rankų, štai šitaip. Tešla su naminiu kiaušiniu, truputį matosi geltonumas netgi, visai kitoks. Dabar paliekam ją pailsėti truputį. Kol tešla ilsisi, pasidarysim įdarą. Tam reikės 4 bulvių, maždaug. Rūkytų lašinukų. Taip pat porą svogūnų. Spjaustom svogūnus. Spjaustysiu smulkiau. Tai tokiais maždaug. Ar susipjaustom lašinukų. Skūrą nuimam. Pjausti taip pat nelabai stambiai reikia. Tokiais maždaug.
Lašinukai susmulkinti, kuriam ugnį, pilam viską į keptuvę, truputį pakepsim. Tarpą susitarkuosim bulves, smulkia tarka. Galima tarkuoti su elektrinė, bet kai nedaug reikia, tai neverka. Tai tokiai. Maždaug taip pat kepam, daugiau nereikia deginti. Dabar išjungiam ugnį ir paliekam, kad atšaltų. Bulvės sutarkuotos pagaliau. Dabar paimam gabaliuką merlės ir nusunkiam, taip kaip cepelina. Šitą košę. To galit gerti. Po pusės stiklinės prieš valgį, 3 kartus. Kas turit skrandžio problemų, sako, labai padeda. Žmonės įsigydo skrandžius. Taip gerai nusunkiam. Tarkius vėl atgal į šitą mūsų indą, taip pat beriam čia. Kepintus lašinukus su svogūnais. Truputį pipiriuko, kam reikia. Gerai išmaišom. Tai bus mūsų įdaras. Truputį druskos. Dar išmaišom. Ir įdaras paruoštas. Dabar kočiosim tešlą ir darysim vertinukus. Taip. Štai, iškočiojau pusę gabalą tešlos. Plonai. Dabar paduka. Su paduka ir su stiklinė, žiūrint kokią nori dydžio. Aš šį kartą darau truputį dėsnius. Ir štai taip. Imam tešlos gabaliuką. Dedu įdaro. Truputį. Maždaug tiek. Kad susidarytų mūsų. Tą pagalvę. Užspaudžiam. Ir dar užtvirtinam su šakutė.
šitaip. Ir lėkštės padėjau plėvelę. Dedu šį čia vertinius ir paskui dėsiu užšaldyti, kurių nevirsiu. Paskui su plėvelė lengvai labai nusiema. Neprilimpa prie indų. Taip, taip. Dedam į dorą. Šaukštelį kažkur tai. Priklauso nuo dydžio. Spaudžiam. Ir užtvirtinam. Ir vėl dar. Taip visus. Pagaliau darbas baigtas, gavosi kažkur 45 vertinukai. Dar išlikusios tešlos štai padariau tokių. Lazankos, ar kaip jas vadina visai. Dabar virsim 10 minučių. Dėsiu į karštą pasūdytą vandenį ir už 10 minučių bandysim traukti ir ragauti. Vanduo užvirė. Metam druskos truputį. Ir atsargiai vertinukus. Vandens turi būti nemažai, kad jie būtų laisvi. Vanduo turi visą laiką virti. Atsargiai pajudint galim. Nepriliktų. Galite būti palaukti. Ir virsim 10 minučių. Uždau. Vertinukai pagaliau išvirė. Viriau apie 15 minučių, nes jie didesni. Ir storesnė tešla truputį. Dar dedu spirgučių. Taip pat man patinka truputį pipirų. Vos vos. Taip pat būtinai grietinės. Išmaišau. Ir skanaus. Ir šitai. Bandykit, ragaukit. Sėkmės.